Ir vėl apie stresų priežastis. Kai kam gali atrodyti ir juokinga, kad streso priežastimi gali būti spuogas, o kai kam tai labai rimtas stresas, ypač tiems, kuriems labai svarbi artėjanti meilės diena. Matyt, visų mūsų rytas prasideda nuo vonios kambario, o čia žvilgsnis į veidrodį. Ir diena, kaip žmonės sako, gali būti sugadinta. Nagi spuogas, ne vietoj ir ne laiku. Susierzinę klausiame, kodėl daktare? Manau, kad niekas nepasakys, kodėl tai atsirado. Jeigu tai yra vienas spuogas, tai gali būti tiesiog kaip reakcija, nežinau, į ką nors. Į bet kokį patirtą stresą, į neišsimiegojimą, į kažkokį suvalgytą vakar netokį maistą, ar na, kažkokį tai cikliškumą, ypač moters organizme. Bet jeigu tai yra ne vienas spuogas, o jų daug veide ir jie nuolatos atsikartoja ir iškyla ne tose vietose, kur reikia, tai jau yra liga, tai jau yra paprastieji spuogai, akne, kuri yra traktuojama kaip lėtinė odos uždegiminė liga, kuri tuomet turi savo paūmėjimus, savo pagerėjimo periodus, bet kaip ir kiekvieną lėtinę ligą, tokią ligą reikia gydyti. Spuogai, sako, tai paauglystės hormonų audrų pasekmės, o vėliau jie praeina. Spuogai gali būti netgi kūdikiams. Aišku, tai yra atskiri variantai, retesnės formos, tačiau jie gali būti kūdikiams, gali būti suaugusiems žmonėms, ypatingai moterims. Ir tokių atvejų, ypatingai tiem, kurie atsiranda moterims, kurie atsiranda ir po 40, ir po 30 spuogai pirmą kartą, tom, kuriom, pavyzdžiui, niekada nebuvo spuogų, bet atsirado besilaukiant vaikelio neštumo metu, ar tam kažkokiame klimakterinėme periode, iš tikrųjų tų atvejų daugėja. Ir mes, gydytojai, tai netraktuojame tiesiog kaip jaunatvinis spuogus. Net pavadinimas tuomet yra visai kitoks. Tai yra vėlyvieji spuogai arba užsitęsę spuogai. O jaunatviniai spuogai, taip, tai atskira labiausiai populiari grupė, aišku, jaunimui, kadangi jų yra daugiausia. Visi esame gudručiai. Žinome, kad spuogą galima išspausti, paskui dezinfekuoti. Ar tai teisinga, ar yra kitos gydymo priemonės? Ir labai keista, kad visada visi tas pačias klaidas ir daro. Tai gerai, jeigu yra vienas ar trys spuogeliai, bet jeigu yra jų 101 ar 103, tai tikrai visų taip nepadarys. Jeigu yra pasiskirstę ne tik veide, bet pavyzdžiui, krūtinėje, pečiuose ar nugaroje, tai reiškia, kad tai yra rimtas susirgymas, tai yra spuogai. Ir juos reikia rimtai ir gydyti. Bet jeigu tai yra lengva aknės forma ir kol kas žmogus mato, kad jis gali susitvarkyti pats, tai yra pavieniai spuogeliai, tuomet gali vaistinėje įsigyti preparatus. Tai pavyzdžiui, iš Šveicarijos farmacinės kompanijos preparatas aknė BP5, tai yra benzoilo peroksido preparatas. Tepant ant spuogų, jisai mažina uždegimą, mažina bakterijų išplitimą, kas yra labai gerai, nesukelia pripratimo bakterijų prie šio preparato, todėl gali būti laisvai kombinuojama su kitomis priemonėmis. Ir dėl to tas raudonumas spuogo nyksta, uždegimas mažėja ir mes apsaugome ir save, ir odą nuo jos pažeidimo, nuo sudraskimo, nuo uždegimo išplėtimo. Losjonas aknė BP5 tinka tiek veidui, tiek ir spuogams krūtinės, pečiuotoje, nugaroje. Netgi juo galima tepti tuos pavienius spuogelius, kurie ir atsiranda kitose kūno vietose, jeigu jų yra. Jos gali naudoti tiek ir besilaukiančios moterys, tiek ir vaikam galima panaudoti jaunimu ir vyresnėme amžiuje, jeigu spuogai pradėjo kankinti vėliau jau. Bet gyvenimas bėga. O norime atrodyti ir būti gražiais kiekvieną minutę, kiekvieną akimirką. Ar galima tą spuogą tiesiog paslėpti? Tikrai retušuoti galima. Vėlgi, Šveicarijos farmacinės kompanijos Spirit preparatas Acne Color. Jis savo sudėtyje turi tokią veikliąją medžiagą, kuri kartu veikia propionium bacterium acnes. Tai yra ta bakterija, kuri turi reikšmės uždegimo palaikymui esant spuogams. Ir jis turi spalvą, natūralius pigmentus, kurie iš tikrųjų niekada neužkimš odos porų ir suteiks gražią spalvą odai ir tiesiog gaus žmogus ne tik tą tokį estetinį vaizdą, bet ir moralinį komfortą. Ar galima šios abu preparatus, Acne BP5 ir Acne Color, derinti kartu? Acne BP5 losjonas ir Acne Color tikrai dera kartu, nes jos tiesiog vieną kitą papildo. Visi norime, kad kuo greičiau tie spuogai pranyktų. Visi taip nori, bet ne visada pavyksta. Visuomet rekomenduočiau tai žiūrėti kaip į tą ligą, kuri gali bet kada atsikartoti. Ir gydymas negali būti toks vienadienis. Tiesiog reikia turėti sistemą. Kaip supratote, spuogas gali išdygti per vieną naktį, tačiau jį gydyti reikia ilgesnio laiko, o šventės jau šalia.
Tad prisiminkime Šveicarijos farmacinės kompanijos Spirik, Agne PP5 ir Agne Color. Tai preparatai spuogų gydymui. Ir šventės bus gražios.